Sveiki, čia laida Alfa Taškas ir ačiū, kad žiūrite. Vakar tikrai turėjome smagią naktį, tai yra prezidento rinkimų pirmas turas. 5 valandų tiesioginė transliacija, stebėjome įvykius tiek čia iš studijos, tiek stebėjome kartu su kolegomis, kas vyksta ir kandidatų į prezidentus rinkimų štabuose. Skelbėme tuos rezultatus, kalbėjome su daugybe ekspertų, kol galiausiai jau galėjome nueiti miegoti. Šiandieną atsikėlę bandome šviežiomis akimis pasižiūrėti į tai, kas vakar įvyko. Gitanas Nausėda ir Ingrida Šimonytė, taip pat kaip ir 2019 metais, abudu patenka į antrą prezidento rinkimų turą, gegužės 26 dieną. Tai šiandien apie tą pirmąjį turą mes ir pasikalbėsime. Studijoje yra Vilniaus universiteto komunikacijos fakulteto politinės komunikacijos tyrimų centro vadovas Linas Kontrimas. Sveiki. Labą dieną. Ir taip pat nuotoliu prie mūsų prisijungia politologas Vytis Jurkonis. Sveiki. Sveiki. Pone Kontrimai, nuo jūsų pradėkime. Nekartą su jumis dar iki pirmo turo kalbėjom apie tai, kad atrodo, kad tie rinkimai nevyksta ir tos komunikacijos mažai, ir idėjų mažai, ir politinių kampanijų mažai ir panašiai. Ar gali būti, kad šitas pirmas turas parodė, kad gal viso to ir nereikia? Antrame ture yra du kandidatai, kurie iš esmės gali naudoti administracinį resursą, ar ne? Tada, jeigu žiūrime į kitus kandidatus, turbūt Remigijus Žemaitaitis gali sakyti, kad savo tikslus pasiekė, Eduardas Vaitkus gali sakyti, kad savo tikslus pasiekė, galbūt čia galima abejoti dėl Vėgėlės ar ne tikslų nepasiekimo ir galbūt Dainius Žalimas tikėjosi geresnio rezultato. Bet šiaip iš esmės, ar pirmas turas neparodė, kad ir su mažai pastangų galima pasiekti tai, ką iš esmės nori pasiekti? Tai juk ne veltui buvo kalbos apie tai, kad gal nebereikia mums tų prezidentų rinkimų tokių masiškų ir visuotinių. Gal užtenka tik tai Seime, kaip Latvijoje, Estijoje ir kitur pasaulyje renkamų. Tai aš nežinau, ar čia yra dėl to taip atsitikę. Mano atrodo, kad yra priežastis kitur. Ir aš ją diagnozuoju kaip partinės sistemos ligą, kad partijos šiuo atveju Lietuvoje yra stipriai aptingusios. Jos neberodo azarto kovoti, eiti į rinkėjus. Ir turime štai tokią kampaniją. Pasižiūrėkite, ką reiškia prezidento kampanija, kuri trunka kelias dienas tik tai. Taip, tai bent jau per tas kelias dienas mes sugebėjome šitą pamatyti ir išgirsti. Ir tai tik tai per tuos debatinius laikus, kurie yra ten valanda pusantros. O kas vyksta kitų laikų? Juk demokratijose rinkimai yra ne tik tai tam, kad kandidatas ateitų ir prisistatytų, bet ir rinkėjams galimybė iš arti pačiupinėti tą kandidatą. Taip. Dabar mes tokios jau nebeturime galimybės. Ir štai kas vyksta, kad tokiu atveju tas prezidentinis postas, jisai iš tikrųjų tampa toks, nesakau, kad butaforinis, bet iš tikrųjų vis mažiau į jį prasmės pradeda dėti. Jeigu partijos politikai į tai nebeinvestuoja, tai, sulauksim iš tikrųjų tokio momento, kada tas klausimas apie tai ar verta, jisai dar kartą iškils. Labai dar trumpai, kas jūsų galva iš šitų rinkimų, iš pirmo turo išeina kaip didžiausias nugalėtojas, tas, kuriam nebūtinai ar ne ta prasme, kad patenka į antrą turą ar daug balsų surenka, bet ta prasme, kad savo tikslus turėjo kažkokius kitus, nebūtinai tapti prezidentu ar ne, ir išeina tuos tikslus plius minus įgyvendinęs. Yra toksai kandidatas? Aš gal jūs nustepsite, bet aš pasakysiu net ne vieną. Savo tikslą pasiekė ir Žalimas, todėl kad pasirodė, kad gali būti kaip politikas, ar ne? Turi savybių. Savo tikslą beje pasiekė ir Jeglinskas, dėl to, kad jis dabar, nepaisant to, kad liko paskutinis, ar ne, bet daug kas pradėjo jame matyti kaip naujos kartos naują politiką. Kaip su juo bus, nežinau. Trečia, savo tikslą pasiekė Vaitkus, ar ne? Savo tikslą pasiekė ir Vėgėlė, todėl kad mes tik tai vieną žinome pusę, kad jis ėjo į prezidento rinkimus. Bet pamenate tas kalbas, kada lapkričio mėnesį buvo kalbama apie tai, kad jis kurs judėjimą, partiją ir Seimas irgi jo yra, taip sakant, siekimybė. Tai Seimas dar prieš akis. Dar daugiau, aš manau, kad net ir Mazuronis pasiekė savo tikslą. Tai aplenkė tėvą. Aplenkė tėvą, bet atsipūtė ir žmogus galbūt bent pailsėjo nuo šitų visų darbo partijos šleifų. Ir aišku, be juoko, tai žinoma, prezidentas, ar ne, jisai perėjo į antrą pusę ir vis dėlto signalas pats rimčiausias tai yra Tėvynės sąjungai, nes matosi, kad jiems striuka.
Apie tai dar pakalbėsime konkrečiau, truputėlį apie Ingridos Šimonytės pasirodymą. Pone Jurkoni, 2019 metais Ingrida Šimonytė ten labai nedaug, bet pirmą turą laimėjo, antrame ture jau galima sakyti, kad buvo sutriuškinta. Ir iš esmės turbūt mes suprantame, kad antras turas, kaip yra toks išsireiškimas, jau yra visai kitas žvėris. Ir apskritai ten viskas turbūt vėl nuo nulio prasideda. Dabar tas atotrukis po pirmo turo tarp Šimonytės ir Nausėdos atrodo didelis, bet kaip jums atrodo, ką galbūt premjerė galėtų daryti kitaip, kad galėtų labiau antrame ture pasipriešinti Gitanui Nausėdai? Na, nežinau, kiek tos daug yra kalbama apie lubas, vadinamas konservatorių, ir vis gana aišku yra, kad netgi dalis konservatorių nebūtinai balsavo už premjerę. Ir lygiai taip pat galima būtų tikėtis, kad galbūt konservatoriam vis tiek niekam nepaslaptis, kad šie rinkimai buvo tam tikras pasiruošimas atėjančiam Seimo rinkimam. Susižiūrėjimas ne tik tai sociologinių duomenų, bet kokios yra rinkėjų nuotaikos ir panašiai. Ir aš manau, kad yra tikrai daug peno pamąstymams, ką, kaip, kur daryti. Ir čia prasme, kai jūs klausėte apie tai, ką daryti premjeriai, ką daryti konservatoriams. Aš manau, kad klausimas skamba lygiai taip pat, o ką daryti prezidentui lygiai taip pat yra. Man atrodo, kad ignoruoti, jog viena trečioji visų rinkėjų yra nepatenkinti sistema, yra tas protesto balsas, jis yra rimtas signalas visiems elgtis atsakingai. Lengviausias dalykas, kaip čia aš matau, kai kurie ten jau pradeda nurašyti, kad čia vatnikai ar dar kažkas, na, suprasti, kad šiaip tai reikia eiti kalbėti su rinkėjais, netgi jeigu jie nėra tavo remėjai, reikia mokėti išgirsti kažkokius argumentus, nerimą, baimę dėl karo ir taip toliau ir panašiai, ir kažkaip tai parodyti, kas yra kas, kas yra to karo kurstytojai, kad jie ne Lietuvoje, čia yra, kad tai nėra prezidentas, kad tai nėra premjerė ir panašiai, nes ta viena trečioji, kas trečias Lietuvos pilietis, jisai, na, atsakomybę užtraukia tiek prezidentūrai, tiek ir vyriausybei dabartiniai, kad per tą laikotarpį šiek tiek reikėtų apšlifuoti tam tikrus kampus. Ir man atrodo, kai jūsų klausimas apie tą nuobodumą ir panašiai, kad čia viskas daugiau mažiau aišku, aš manau, kad po 5 metų su prezidento rinkimai bus kitokie. Dėl to, kad dabar buvo irgi kalbama apie tai, kad tai yra perrinkimas, kad daugiau mažiau aišku scenarius, kas taps prezidentu, nepaisant to vis tiek demokratija yra tai, kad tu turi išbandyti tas jėgas ir visa kita. O dabar klausimas yra, ar prezidentas sugebės išlaikyti kažkokią tai discipliną ir nepasielgti, kaip turbūt jam patarė visokie politkonsultantai, viešųjų ryšių atstovai, kad geriausia strategija yra barti ir visaip kaip kolioti tenais konservatorius. Na, tai yra tokia nepralaimima partija ir galbūt tai patrauksi dalį tų protestų balsų. Lygiai taip pat klausimas yra strategija konservatorių partijai, ir čia ne dėl to, kas bus antrame ture, o kas bus Seimo rinkimuose. Jeigu čia dabar visus pradėsi vadinti kaip Lietuvos priešais, penktąją koloną ar panašiai, tai aišku, taip nepatrauksiu jokio rinkėjo. Tai čia klausimas yra išgirsti tuos, kodėl nepatenkinti, kodėl nepasitikė ir visa kita. Nes akivaizdu, kai mes kalbame daug apie NATO gynybą ir visa kita, kas yra suprantami dalykai ir jie yra rimti dalykai, bet turbūt Visagine, Šalčininkuose ir kitur, tai kartais girdima šiek tiek kitaip. Ir klausimas turbūt, kad visiems norint Lietuvos intereso vardan ne laimėjimo ar ne kelių procentų plius ar minus vardan, yra kaip dirbti su ta visuomenės dalimi, kuri žiūri į Lietuvos elitą ir vyriausybę ir prezidentą šiek tiek įtariai. Ir jeigu mes klausysime tik viešųjų ryšio atstovų, politkonsultantų, kurie galvoja tik apie vieną vienintelį dalyką, procentus, aš manau, kad ilgalaikėje perspektyvoje turėsime nelabai tvarų rezultatą, polarizuotą visuomenę, ir dėl to man tai, kad ši rinkiminė kampanija nebuvo kažkokia tai ten labai labai triukšminga ar panašiai, man tai netrodo labai bėda, galbūt konsultantam ir viešųjų ryšių atstovam pritrūko šiek tiek pinigų, dėmesio jiem patiem, bet nu, ne visą laiką rinkimai yra apie juos, rinkimai visų pirma yra apie pačius rinkėjus ir jų valią.
Tai, ponia Jurkonė, dar labai trumpai, aš gerai suprantu, ar ne tai, ką jūs sakote. Štai, vat, pavyzdžiui, Eduardas Vaitkus, 100 tūkstančių balsų, už jį daugiausiai balsuojama Visagine Šalčininkuose. Ir čia Eduardas Vaitkus gali sakyti, ką jis nori, bet turbūt faktai lieka faktais, kad tai yra prorusiškas kandidatas. Tai jūs norite pasakyti, kad su tais 100 tūkstančių žmonių, ar ne, su jais reikia kalbėtis, o ne išvadinti įvairiais epitetais ir nurašyti, kaip sakant, į paraštės. Ar gerai supratau? Ne, jeigu mes juos nurašysim į paraštės ir su jais niekas nesikalbės, nors manau, kad bandoma kalbėtis ir visa kita, tai mes visą tai paliksim iš principo Kremliaus ar Minsko propagandai. Ir šiuo atveju, na, dalį to galima bus atriekti, kritikuojant, ten, nežinau, konservatorius ir panašiai, ir prisitraukti, bet aš tai būtų labai netoleragiškai, dėl to, kad tai būtų tas Lietuvos priešinimas ir panašiai. Ir dalis iš tų žmonių tikrai nėra kažkokie tai ten Lietuvos valstybės priešai, dalis jų yra suklaidinti, dalis sėdi kažkokiuose burbuluose savo ir panašiai, ir juos iš tų burbulų reikia traukti. Tai yra sunku, tai reiškia, kad reikia išeiti iš komforto zonos, tai reiškia išeiti iš savo visų socialinių burbulų, bet na, tą darbą reikia dirbti ir švietimo sektoriui, ir pilietiniai visuomeniai, ir politikams, ir žurnalistams lygiai taip pat. Pone Kontrimai, apie Nausėdą ir Šimonytę gal dar pakalbėkime. Nausėdą savo rezultatai vertino kaip gerą, sako, aišku, tikėjosi gal pirmame ture laimėti, bet sako, nereikia čia varyti dievo į medį. Ir iš tiesų, jeigu žiūrint, pavyzdžiui, lyginant 2019 metų pirmą turą ir 2024, tai Nausėda surinko beveik 200 tūkstančių balsų daugiau negu 19. Ingrida Šimonytė sako, svarbu, kad vat, jinai, jai pavyko neišbarstyti pasitikėjimo, čia jinai, aišku, turėjo labiau omeny, kad po Seimo rinkimų, bet jos rezultatas yra beveik 200 tūkstančių balsų prastesnis negu 2019 metais pirmame ture. Kur čia yra neišbarstytas pasitikėjimas? Man atrodo, kad jie pradėjo barstyti, Tėvynės sąjunga pradėjo barstyti pasitikėjimą rinkėjų praktiškai nuo konflikto su prezidentu pradžios, kai pradėjo stumdytis, kas čia turi atstovauti aukščiausio lygio susitikimuose. Ir jau tada dalis žmonių pastebėjo, kad kažkoks čia yra disonansas, kai ta pati partija prieš tai suteikė galę ir valią prezidentei Grybauskaitei tą daryti, bet atėjus kitam to nebenori duoti. O pernai, kai na, buvo tas visiškai na, liežuvio nebelaikimas, tai atsistatydinsim, neatsistatydinsim, trauksimės, nesitrauksime. Aš galvoju, kad tada jau matėme, kad linksta. Kitas dalykas, na, nėra lengva ir iš premjero pozicijos ir kai politinė švituoklė jau eina į kitą pusę, eiti į rinkimus. Ir trečias reikalas yra, kad na, Ingrida Šimonytė vis dėlto užaugo ir yra brandi politikė. Ir jinai yra iš tų politikų, kuri nepataikauja niekam. Ką jinai moka dirbti? Jinai moka dirbti tam elektoratui, kuris ir remia ją. Tai reiškia, kad vis dėlto... Bet akivaizdu, kad šiuo metu jo neužtenka. Jai bet matote, tas 19% ar ne, skaičius, tai yra tas skaičius, apie kurį mes visada kalbam, kai pradedam kalbėti apie Tėvynę sąjungą. Ir vis dėlto nuolat turėti 19, tai yra daug. Ir dabar netgi jeigu žiūrėtumėme į rudenį, ir jeigu sakytumėme, kad Tėvynė sąjungai pavyktų gauti tą patį 19%, tai jinai būtų gera frakcija. Ir mes dar nežinome, kaip pasiseks kitiems. Ir dėl to... Ir jūsų studijoje esame kalbėję apie tai, kad gali būti įvairių junginių ir darinių. Ir gali būti netgi kažkada, kaip Vokietijoje socdemai su dešiniaisiais sukūrė vyriausybę, visi guščiojo pečiais. Bet pasirodo ir tai įmanoma, ar ne? Taip, kad jiems tai yra aiškus signalas. Jiems yra labai aiškus signalas, kad taip Europos parlamentui matyti jų elektoratų 19% tikrai bus per akis, jiems geriausiai gali čia pasisekti, bet jau Seimui tai gali būti riesta.
Taip, panašu, kad Vyčio Jurkonio įvyko kažkokie techniniai nesklandumai, nes jis atsijungia, tai nežinau, ar dar laidoje turėsime, tai pakalbėkime tada dar, ponia Kontrimai, toliau su jumis. Tai dabar jau aišku, arba Nausėda, arba Šimonytė, ar ne? Tai jeigu trumpai apie kiekvieną, jeigu Nausėda tampa prezidentu, ką tai reiškia? Tai reiškia kažkokią tą pačią Lietuvos laivo kryptį, ar ne, kaip ir pastaruosius 5 metus, ir jeigu Šimonytė, ar tai reikštų kažkokius tai pokyčius? Nematau galimybės šitam modeliui antram. Nelaimės Šimonytė. Nežinau, kas turi atsitikti, bet tikrai neįmanoma. Dėl to aš vis dėlto atsakyčiau į klausimą pirmosios versijos. Koks gali būti prezidentas Nausėda antrą kadenciją? Ir čia mes pamatysime vieną įdomią dėlionę. Jis laimėjęs prezidento rinkimus turės reikalą su nauja Seimo dauguma. Ir praktiškai jų sutaps buvimo valdžioj laikai. Jeigu socdemai formuos vyriausybę, ar ne? O kol kas pagal apklausas gali taip atrodyti? Gali taip atrodyti. Tai jų ir prezidento tandemas gali duoti labai tokį įdomų susidirbimą. Bet ne visais klausimais. Todėl, kad prezidentas Nausėda vis dėlto yra dešinesnių pažiūrų, nors ir gali būti centre. Tačiau, žiūrėkite, kas toliau atsitinka. Bet kuriais atvejais prezidentui antra kadencija bus gerokai smagesnė ir ramesnė. Jam nebereikės jau per daug įsitemti dėl politinių oponentų Seime, nes jis jau nebe kandidatuos į perrinkimą. Reiškia, jis galės pilną burną kalbėti tai, ką jis nori. Kaip jis nori, jis galės reikšti nepasitenkinimus, nebijodamas pasekmių. Sakot, kad šią 5 metų kadenciją dar buvo šiek tiek prisilaikoma? Būtent, nes šią pirmąją kadenciją vis dėlto prezidentas Nausėda, na jisai nors ir po truputį vat štai susirinko savo tą elektoratą, bet jis neturėjo jo taip aiškaus ir stabilaus, kad būtų pakankamai viskas užtikrinta. Bet dar yra trečias dalykas, kuris yra be galo svarbus. Net jeigu susiformuoja koalicija, kurioje socdemai negrieš pirmų smuikų, nepaisant to, kad gali būti didžiausia frakcija. Bet, pavyzdžiui, ateina Žemaitaitis, valstiečiai ir dar kažkas, ar ne? Ir koalicija yra 3-4 grupių ir tas socdemų pranašumas yra minimalus. Tada prezidento įtaka gali irgi labai stipriai išaukti. Nebent atsitinka štai koks niuansas, kad Seime frakcijos sutarė perimti galę ir vėl eilinį kartą kaip nors pradėti blokuoti prezidentą. Gal mandagiai, gal šį kartą nebe taip akiplėšiškai, bet galios centras gali vis dėlto nepasislinkti. Bet dabar sumuodamas į atsakymą į jūsų klausimą pasakysiu taip. Prezidentas turi visus šansus pasiimti galios centrą į savo rankas. Taip. Remigijus Žemaitaitis, kurį laiką net prezidento rinkimų pirmajame ture buvo antras, po to smuktelėjo į 4 vietą, bet aš mačiau ir jo naktį, jo video Facebook'e, kur natūraliai matėsi, kad žmogus yra laimingas ir patenkintas tuo rezultatu, kurį jam pavyko pasiekti. Ir šiandien rytinėje spaudos konferencijoje ten skaičiavo, kad jisai dvigubai, nu ne dvigubai, bet daug 30 metų berods jaunesnis už Adamkų, kai Adamkus pirmą kartą tapo Lietuvos prezidentu ir skaičiavo, kaip jisai, vat, kiek kadencijų dar jisai galės dalyvauti rinkimuose ir dalyvaus ir taip toliau. Ar čia gali būti tas žmogus, kuris ilgainiui taps antro turo potencialiu kandidatu? Matot, šiam momentui galima tiksliai pasakyti, kad Žemaitaitis nespjauna į politinę rinkodarą ir naudojasi tai, ką turėtų ir kiti daryti. O nevaidinti, kad gali būti šokėjai be muzikos. Ar bet ne? Atrodo, kad Žemaitaitis pats viską tarsi ir pasidaro. Bet žiūrėkit, čia yra visiškai natūralu. Mes turime prigimtinių gebėjimų. Ir yra žmonės, kurie gimsta su galėjimu būti viešu asmeniu. Kitiems tenka to mokytis. Remigijus tą turi. Jisai nuo pat savo politinės karjeros pradžios, nuo padėjėjų, patarėjų, stebėjo, matė, fiksavo. Jisai turėjo gerų mokytojų, ar ne, ignoruoti tai, kad Paksas buvo puikus mokytojas savo troškimu ir azartu laimėti, tai būtų irgi neteisinga.
ignoruoti tai, kad na, jis matė, kaip Gražulis, pavyzdžiui, išnaudoja va, tokias pat populistinės kortas, tai irgi būtų klaida. Tai aš manau, kad jis tiesiog dabar konstruoja, ne plaukia, ar ne, o konstruoja savo politinę jėgą ir savo politinę ateitį. Dėl to mes jį bent jau tikrai Seime matysime. Tačiau reikia labai būti atidžiam, ar nesusuks galvos. Nors šiandien, kai aš jį mačiau ir girdėjau kai kuriuose pasisakomuose, tai vat, jis gali būti geras pavyzdys, kaip atsakomybė ir pergalė, vis dėlto jo pergalė, gali iš tokio palaido liežuvio žmogaus padaryti visiškai santūrų ir atsakingą žmogų, ar ne? Jau žiūrėkite, jam svarbu ir stabilumas, ir Amerika, kad be tų būtų neiškumų, ar ne? Ir jau girdime visiškai kitokius tekstus. Taip kad, žinoma, jo amžius yra tas, kuris senovės Graikijoje buvo tik tai, kaip sakant, pradžia. Tai dar mes galime jį matyti daugelyje rinkimų. Gerai, labai trumpai dar minutę iki laidos pabaigos, dar porą kandidatų, tai buvo vienintelis, tai toks jau išreikštas, ar ne, liberalas Dainius Žalimas ir Ignas Vėgėlė. Kokia jų ateitis politikoje, kaip jūs galvojate? Žalimas iš tikrųjų mane nustebino dėl to, kad aš kažkaip tai tikėjausi jo tokio prastesnio performanso. Vis tiek konstitucinio teismo pirmininkas yra, na, ta retorika yra labai vienpusė. O čia jis pasirodė iš tikrųjų kaip tikrai geras politikas, argumentuotas, moka, taip daug kam jis nepatinka, dėl to, kad jis turi tokią pakankamai griežtą poziciją, net neliberalę, sakytum, kai kuriais klausimais, bet jis, jeigu pasuktų į politiką, jis rastų kur. Na, dėl Vėgėlės, tai aš vis dėlto lauksiu, kaip baigsis jo tolimesnis pokalbis su valstiečiais žaliaisiais, nes kurti jis partijos nebeturi laiko, o eiti į vienmandatę, nu, būtų ne tas kalibras. Gerai, ačiū Jums šiandien tiek, nebeturime 5 valandų eterio. Dėkui visiems žiūrėjusiems ir pasimatome rytoj. Iki.